Tai laba diena visiems, sveikinuosi su jumis iš savo elektroninės parduotuvės Home Decor by Natalija Bunkė. Artėja pačios didžiausios metų šventės ir jūs tikrai norite padovanoti pačias šilčiausias ir įdomiausias dovanas savo artimiesiems. Tad aš norėčiau jums parodyti tokius labai labai gerus tipsus, kaip galima būtų sudekoruoti dovanas, kurias jūs galėtumėt padovanoti savo patiems artimiausiems žmonėms. Jeigu įdėtumėte truputėlį savo širdies, išmonės, galbūt šiek tiek fantazijos, ta dovana tikrai gali būti žymiai šiltesnė. Tikrai savo namuose turite įvairiausių kaspinėlių, atliko kokios nors mažytės lemputės, galbūt žaisliukų kažkokie likučiai, blizgučių ir taip toliau. Visą tai jūs galite sudėti į mažas dėžutes, sudekoruoti su savo nupirkta dovana ir tai atrodys tikrai labai labai šiltai vien dėl to, kad jūs įdėjote čia savo dalį širdies. Jeigu jums atliks puošiant eglę įvairiausių žaisliukų, jos nepamirškite įdėti į rinkinį, jie tikrai labai labai atrodys kalėdiškai. Jau dabar jūs galite nueiti į savo virtuvę, papjaustyti apelsiną griežinėliais, laimą, citriną, padžiovinti cinamono lazdeles ir visą tai jūs galėsite panaudoti būtent pakuojant dovanas. Na, o tiems, kuriems gal šiek tiek pritruko laiko, gal šiek tiek pritruko fantazijos, aš paruošiau tobulus rinkinius, kuriuose jūs galite matyti lemputes, cinamono lazdeles, apelsinus, gražų popierių ir tuos rinkinius galite padovanoti savo artimiesiems. Jau jį atsidarius, jaučiasi kalėdos. Turim čia tokį rinkinį, į kurį yra įdėta lemputės, kurias jūs galite įsijungti ir išsijungti. Taip pat yra Kiara Nero di Bacco kvapas, beje, šie kvapai, kuo jie yra ypatingi, kad tai yra juodoji vynogė, populiarioji juodoji vynogė ir šių kvapų kaina yra gana gera. Nėra per brangus, todėl prieinami turbūt visiems. Ir tikrai atrodo labai kalėdiškai ir šventiškai. Taip pat turim dar vieną tokią knygą, į rinkinį yra įdėta parko kvepalai, bei man labai gražios... Čia yra bengališkos ugnelės, aš surinkau būtent metus, ateinančius naujosius metus, tai galima bus per naujosius metus šitas bengališkas ugnelės uždegti. Taip pat Rose Blossom itališki muiliukai, tai štai toks rinkinys gali taip pat atsidurti pas jūsų artimuosius. Na, o man yra kalėdas tada, kai namuose aš jaučiu apelsinų, mandarinų, cinamono kvapą. Tai jums puikiai padės sukurti nerealią kalėdinę atmosferą būtent šis rinkinys su kvapu skorzės piezė. Cinamono ir mandarinų kvapo rinkinys, kalėdinis, jis yra gelsvos spalvos. Jo yra labai gražus briaunuotas buteliukas. Jeigu jūs dekoruosite padėklą su tuo kvapu, su citrinomis, su apelsinų griežinėliais, cinamono lazdelėmis, tiesiog ant padėklą pabandykite pamėtyti, padėlioti ir tai atrodys labai labai kalėdiškai. Beje, šiame rinkinyje jūs galite rasti taip pat ir purškiamą kvapą, kuriuo, pasakysiu tokią paslaptį, galite išpurkšti dirbtines gėles ir kvapą jos laikys labai labai ilgai. Kvapas melograno, tai jo pagrindinės natos yra granatai, abrikosai ir bergamotės. Pasakysiu tokią paslaptį, kad purkšti gėles, dirbtines gėles galima tik bespalviais kvapais, nes jeigu jūs nupurkšite kokiu nors raudonu, tai faktas, kad jūsų gėlės nusidažys. Tai būtent šiuo kvapu galima purkšti ir jo toksai netgi gaivos tokios kvapas. Šie būtent oficinos kvapai, jie gana gerai skleidžiasi patalpoje. Turi vieną minusą, na, kiti įvardina tai kaip minusą, kad jie greičiau šiek tiek garuoja, bet aišku, jūs jį jausite tikrai labai labai gerai. Beje, talpas būtent šių kvapų pasirinkite teisingai pagal savo erdvę. Jeigu jūsų erdvė yra labai didelė, jums rekomenduočiau rinktis kuo didesnę talpą, tam, kad tas kvapas labai gerai skleistųsi jūsų patalpoje.
Man atrodo, kad kiekvieni namai turėtų turėti savo charakterį, savo nuotaiką. Ir kiekvienas kvapas turi būti pritaikytas būtent jūsų namams. Rinkitės tokius kvapus, kokie jums patinka. Beje, savo namuose aš turiu daug kvapų ir kiekvienas kambarys pas mane kvepia skirtingai. Pavyzdžiui, vonioje aš turiu tokį pudrinį kvapą, net aš tai sakyčiau moteriškos pudros kvapas. Tai yra Sweet Peonija ir man jisai labai labai patinka svetainėje. Pas mane dabar yra būtent šis kalėdinis kvapas, man ten nereali kalėdinė atmosfera. Miegamajam aš turiu taip pat skirtingą, visai kitokį kvapą. Ir kai įeina žmonės į namus, tie kvapai susimaišo, sako, kuo tavo namai kvepia? Ir tai yra iš tikrųjų sukurta tokia visų kvapų sintezė. Taip pat jaukumo, kalėdinio jaukumo ir šiaip šaltais žiemos vakarais jums jaukumą padės sukurti žvakės. Aš esu sukūrusi kelių kvapų žvakės ir noriu jums vieną iš jų parodyti. Tai yra citrinos tokio kvapo, gaivos kvapo žvakė. Šios žvakės pas mane yra dekoruotos juostelėmis, kutukais. Jūs taip pat galite sukurti savo namuose žvakę. Galbūt turite kažkokių tais žvakių, kurias galite panaudoti būtent kuriant namų jaukumą. Kaip tik mano parduotuvėje yra tokie gaubtai, kuriais jūs galite uždengti žvakes tam, kad žvakė nedulkėtų, o jei jūsų žvakė yra kvapni, tai reiškia, jeigu jinai skleidžia aromatą, tai uždengus gaubtu, tas aromatas laikysis ilgiau, nes, na, natūralu, aromatai garuoja. Tai iš ties visiškai nesvarbu, ką jūs padovanosite savo artimiems žmonėms. Svarbiausia, kad jūs įdėtumėte bent dalelę savo širdies, ne tik nupirktumėte kažkokį tais daiktą, bet ir pamėgintumėt tai gražiai supakuoti. Tai pasinaudokite mano patarimais, aš jums linkiu pačių gražiausių švenčių, kad tos šventės būtų jaukios, kad ir tokios gal šiek tiek kuklesnės šiais metais, bet jaukios jūsų artimųjų apsuptyje.